Šiandien Kėdainių senamestyje šurmuliavo gausus būrys kėdainiečių ir miesto svečių. Agurkų sostinėje Kėdainiuose buvo švenčiama agurkų diena. Didžiojoje gatvėje veikė agurkų turgelis, čia buvo ragaujama ir prekiaujama žaliais, raugintais agurkais ir jau moderniais pramoniniu būdu pagamintais kulinariniais ir net kosmetiniais gaminiais iš agurkų. Agurkų dienos svečiai galėjo pasimėgauti įvairiais užkandžiais, valgiais ar gėrimais iš agurkų. Tokia šiandien žinia, kad mes apie agurkus nepamiršom, mes vis tiek juos auginame, valgome, ragaujame, linksminamės. Na ir labai šaunu, kad pas mus iš tikrųjų netgi yra daug ir perdirbimo įmonių, kurie, sakykime, kažką gamina iš agurkų. Antai kaip ir agurkinis midus yra, ir jau yra agurkinis kremas, ir agurkinis žemas, ir įvairūs paplotėliai su agurkais. Nu tikrai yra ką paragauti ir pasipuošti moterim ypatingai agurkinis kremas. Tai vat, taip smagiai ir linksmai leidžiame laiką ir labai tikimės, kad kitais metais miesto parke turėsime įspūdingą pirmąjį agurkų festivalį. Kėdainių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Paulius Aukštikalnis pažymėjo, kad agurkų dienos, šventės ar festivaliai yra ir visuomet bus didelė ir reikšminga dalis Kėdainių kultūros. O ši diena Kėdainiams ir kėdainiečiams yra labai svarbi, nes paskelbta oficialia agurkų diena. Šiandien įforminta oficiali agurkų diena, nors kėdainiečiai mes švenčiam tikrai labai jau senai agurkų tokią šventę turėjom, bet na, šį kartą dokumentuota jinai yra. Ir jau sekančių metų atspausdintose kalendoriuose bus ši diena paminėta kaip Liepos 14 kaip agurkų diena, o tuose skaitmeniniuose kalendoriuose, pavyzdžiui, DLT, jau yra paminėta agurkų diena. Esmė šios dienos, kad bendruomenėms suvažiuoti į vieną vietą, pabendrauti, pasimatyti, pasidalinti receptais įvairiais susijusiais su agurkais, tai va šiandien tai ir darome. Kėdainių rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis kalbėjo, kad Kėdainiai yra išskirtinė savivaldybė ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Mačia jau daugiau nei 20 metų švenčiama agurkų šventė. Meras pažadėjo, kad kitą met visų kėdainiečių ir miesto svečių lauks įspūdingas agurkų festivalis senajame miesto parke. Tai 23 metai, kai jinai vyksta. Prisimenu pačią pirmą šventę, kai rinkome agurkų karalius, gal 10 metų iš eilės buvo išrinktas, bet taip, kad mes turime Kėdainių krašte ir agurkų karalių, ir karalienių. Turbūt ne viena savivaldybė tai negali pasigirti. Ir aplamai nežinau, Europoje ar kas nors galėtų tom pasigirti. Tikrai gražios, įspūdingos buvo šventės. Šiandien dieną, kaip matote, mūsų senamiesi didžioji gatvė vyksta agurkų diena. Tai irgi išskirtina diena yra, bet jinai yra dėl to išskirtinė, todėl kad mes miesto parke šiemet negalime vykti tradicinis agurko šventis, bet kviečiu jau kitais metais atvykti ją, nes jinai tikrai su trenksmu bus galinga, su naujom idėjom, naujais sumanimais, naujais turbūt agurkų valgių pristatymais, visą taip, kad tikrai visus kviečiu kitais metais, jau planuoti kitais metais atvykti į Kėdainius agurko šventę.